Labas, trumpai apie 12 energiją. Tikriausiai atsilieku nuo grafiko, nes ilgokai čia tuos video užtrunka man rašyt, bet gal ir neatsilieku, nes mano viena iš energijų yra 10, tai greičiausiai, kad neatsilieku, nes aš iš viso be jokių grafikų stengiuosi gyventi. Tai ką apie 12 energiją? Tai yra labai kūrybinga energija. Jeigu turi šitą energiją, tai labai toksai yra vidinis matymas kitų kampu, kai tu gali ir tuo pačiu iš to išplaukia kūrybiškumas, nes tu gali surasti sprendimus tokius kūrybiškus, kur kiti jų turbūt net neįžvelgia. Tai va šitas yra labai stiprus aspektas, jeigu plius išgyveni 12 energijos, labai yra altruistiška energija, labai nori padėti, labai stengiasi padėti kitiem. Supratimas toks yra savotiškas ir tikrai, jeigu plius išgyveni šitą energiją, tai jinai yra labai tokia gera, minkšta, šilta, švelni, altruistiška energija. Ir dabar, kaip šitą energiją pereina į minusą, tai jeigu tu padedi žmonėm, tarkim, kažkam padedi, tai pirmas dalykas, kada išeina energija į minusą, tai tada, kada tu padedi žmogui, tada, kai jisai neprašo tavęs pagalbos. Tai būna labai dažni atvejai, kai, tarkim, sako žmogus, kad aš dėl jo ten viską padariau, tiek stengiausi, tiek dėjau, rūpinausi. Tarkim, kai būna, pavyzdžiui, tėvai su 12 energija, tai aš dėl jo viską padariau, va tiek padariau, jisai man va dabar va nieko. Tai jeigu tu prašai kažko mainais, tai jau čia nepanašu į pagalbą arba altruistiškumą, tai čia panašiau kažkokį skaičiavimą. Tai čia jau šitą energiją jau stipriai minusą išeina. Ir kitas dalykas, kai tu nori padėti iš tokio tam tikro savo asmeninio stygiaus, iš kažkokių paskatų, nenuoširdžiai. Ir jeigu tu padedi, tarkim, labai daug padedi žmonėm iš to savo altruistiškumo, krenti labai stipriai į aukos vaidmenį, nes tau atrodo, kad tu nieko negauni atgal, kad tu save ten išmėtai, išdalini ir tas tavo altruistiškumas tai kažkur nuveda tave į kažkokią bedugnę, į kažkokį dugną, iš kurio vaikšto mano kolega, iš kurio tau sunku išlipti. Tai tas aukos vaidmuo labai kažkaip aiškiai buvo taip tokiu pavyzdžiu, tarkim, kaip galima, su kuo galima palyginti šitą žmogų, kuris įkritęs į stiprią aukos būseną, tai su tuo, kad jeigu žmogus kęsta ir tu jam ištiesi ranką ir tu įtrauki, tai tokia pagalba nėra kažkokia tikslinga, todėl kad žmogus įkritęs į aukos vaidmenį turi pasiekti dugną ir nuo jo atsispirt. Ir tai yra geriausia pagalba jam. Tiesiog leist žmogui pasiekti dugną ir nuo jo atsispirt, nes jisai pats turi norėti savo padėti. Tai apie tą pagalbą ir apie altruistiškumą, tai būna labai dažnai kaip pavyzdys, tarkim, priklausomybių turintys žmonės ir šeimos nariai žiauriai nori padėti, veža ten į centrus visur, tai čia lyginai tas pats, kas tu
skęstančiam ištiesi pagalbos ranką, tu ją paleidi ir jisai toliau skęsta. Tiesiog grimzta iki tol, kol jisai pats nesupranta, kad jisai pasiekė dugną ir kol jisai nenori pats nuo to dugno atsispyręs pradėt kažkaip norėt pats sau padėt. Jėzau, kokie tie mano sakiniai sudėtingi. Tikrai žinau, apie ką aš šneku. Esu turėjus tokios patirties, todėl drąsiai galiu pasakyti, kad žmogui, kuris negalvoja, kad jam reikia pagalbos, praktiškai neįmanoma padėti. Tai vat apie tą norą padėti ir apie tą padėjimą nuolatinį, kai tavęs neprašo ir paskui dar tu sakai, kad žiauriai padedi ir kad stengiasi ir kad nori ir taip toliau ir dar tau nepadėkoja ir tavęs neįvertina ir tu tada krenti į tą aukos vaidmenį. Tai ypatingai, jeigu tu turi 12 energiją ir tu žinai, kad tavo energija vidinė yra altruistiška ir tu tikrai nori padėti, tai tokia kaip rekomendacija, kad padėt tu gali tada, kada tu esi pats arba pati užsipildęs savo vidų, kai tu padedi ne iš kažkokių savanaudiškų paskatų, o tu padedi dėl to, kad tu pats viduje jautiesi ramus žmogus ir jau tu gali ir nori padėti. Tai va čia yra altruizmas. O jeigu tu padedi ir paskui įjungi skaitliuką, tai čia yra biški žiauroka. Tai vat. Tai apie tą 12 energiją gal tiek šiandien. Iki.